kyla. Ir dabar jau leidžiasi. Ne, dar kyla. Žodžiu, vanduo vaikšto. Paliekam stovyklavietę. Dabar yra be 5:08 ir prieš kokią 40 minučių mačiau, kai čionais praplaukė skersai laivas. Nu, ne barža, ne pramoginis, tiesiog laivas link, nu, link užtvankos. Tai, manau, jisai arba laukia dabar ant vartų, arba jau įplaukęs laukia, arba jau viskas suvaikščio, užsidarė, nusileido šliuzas ir panašiai. Nežinau, plaukiu, man čia visai šalia ta užtvanka. Toks ir buvo planas šalia prisiparkuoti nakviniai, kad paskui ryte galėčiau iš karto bandyti plaukti vartus. Čia daug neiškumų, bandom varyti. Nu va, štai ir vartai. Man atrodo, uždaryti. Man atrodo, uždaryti. Veiksmo nėra. Dabar čia tų momentų, kai gali čilinti ir nieko neveikti, nes na tavęs visiškai niekas nepriklauso. Ja, matau, tolumoje vartai uždaryti. Bangos eina į vartų pusę, tai ten mane kažkur daužys, jeigu sustosiu, tai dabar net neirkluoju. Bet yra geros žinios. Aš ne vienas, tai jau teikia vilčių. Matot šitą baržą. Jinai irgi laukia, tai tas gerai, aš su jai plauksiu. Ir taip pat laukia dar ir šitas laivas. Irgi baržą. Žodžiu, dvi baržos laukia. Tai jie tai tikrai turi racijas, viskas čia kontroliuojama su jais ir jie žino, kada pradėti plaukti ir panašiai. Tai sau galiu ramiai iš dalies čilinti, kol nepamatysiu veiksmo iš jų pusės, tai tol galiu ir pats nieko nedaryti. Na, aišku, turbūt vartai atsidarys greičiau, aš galėčiau pirmas įplaukti, bet gal plauksiu jiems iš paskos, geriau manau bus. Nu, jeigu apie pažiūrint mastelį, tai šitas šliuzas turėtų būti apie 500 metrų ilgio. 500 metrų ilgio, jūs įsivaizduojate, tai čia nežinau, kiek tų baržų gali tilpti. Nu, aš tikrai tilpsiu. Tai va, dabar kol kas tokios takelės. Ne, čia kažkokie statybininkai darbuojasi. Jie čia nežinos. Čia kažkokia būdelė. Hello. I'm with kayak. What time I can expect it to go inside with other ships? How much it would take? This navigation doesn't work in Raymond. In Raymond? It won't be work on the for a year. You must go to the Romanian side. It's no matter you. I mean, there is Schlaus in Romania side. Yes. There's two Schlaus in us, our side and the Romanian side. Now only working Romanian side. In Raymond, it doesn't work for you. I see. Working. Okay. Sorry. I thought from the Google Maps I saw it's only in this side. for months, doesn't work. Okay. Thank you. Nu va, matai,
sugedęs. O kažkaip man ir ir vokiečiai, jo, mes serbų pusėj. Tai kažkaip nežinau, kaip čia gavos, gal kažkoks nesusipratimas. Matot, serbų pusėj, tai čia dar metų remontas laukia to šliuzo. Nu nieko, čia iš dalies dar gal net geriau, kad šitą vieną remontuoja. Vadinasi, visas pajėgumas eina ant rumūnų pusės šliuzo. Tai jis dar aktyviau dirba ir dar dažniau keičiasi, sukiojasi. Dirba, tai varom. Geras kažkaip, tai wow, nesitikėjau. Įdomus toks suolos darinys. Patarytas tuneliukas. Nu ką, varom į rumūnų pusę. Dar mačiau, kateriukas atskuodė. Pristojo, tai irgi varysi vartus. Šiaip pati užtvanka, tai ilgio, sakyčiau, nu tik biški ilgesnė už Kauno Hesą. Nu matomai, aišku, čianais buvo strategiškai pasirinkta pati siauriausia vieta, kad jiems būtų patogiausiai daryta pačio užtvanka. Čia vis tiek vyksta žiauriai daug apskaičiavimo. Aš tiesą sakant, pats nelabai įsivaizduoju, kaip visas tas procesas vyksta. Ir man vis atidomu atrodo, kaip apskaičiuoja tą visą tūri, kiek vandens pakils, kokias teritorijas užlies, kaip visą taip skaičiuoti, ką iškeldinti. Nu, kitus statai užtvanka, tiek daug yra faktorių ir man nu tikrai įdomu, bet labai čia tokių dalykų, kur aišku, suprantama, galima tą vandens debetą apskaičiuoti ir panašiai, įsivaizduoti, kiek pakils, nu, bet čia jau atskiras mokslas, bent jau man atrodo, ir žiauriai rimta. Na jo, aš jau dabar atplaukiau, kuris laikas dabar yra, žinot kiek, 11:30. Jau 11:30. Tušė. Ta barža ten tolumui, jos dabar čia nesimato, bet kaip stovėjo, taip stovi. Daugiau niekas neatplaukė. Ir dabar čianais atėjo kompanija, Nyškišulio, matomai darbuotojai. Tai neaišku, ko jie atėjo, ar kažkas bus, veiksmo bus, ar atėjo tiesiog kortom pažaisti. Klausimas. Bet kaip raudona dega, taip ir degia toliau. Ir man taip įtarimas kyla, kad čia aš dar praleisiu ne vieną valandėlę. Bet aš neturiu visiškai jokio pasirinkimo kito. Čia dabar prisišvartavau prie tokio bloko, va kaip ir tas. Prisikabinau su karabinu, tai savo ramiai stoviu. Ir nu ir viskas. Ką darė, pavyzdžiui, vokiečiai? Jie visus savo daiktus išsikrovė, kartu išsitraukė baidarę ir tai sakė, buvo labai komplikuota ir sudėtinga. Ir tą darė per serbų pusę. Tai aš ten pasižiūrėjau, nu ten blembački, man ten belė kiek reikalų yra eiti, plus aš labai noriu plaukti tą užtvanką. Nu ta prasme, pasiskaičiau truputį faktų. Šita užtvanka, kai ją pastatė, buvo 74, jei neklystu, kažkas tokio. Kauno Hesas yra senesnis negu šita užtvanka ir jinai tuo metu buvo top 10 didžiausių užtvankų, nors jos ilgis yra mažesnis negu Kauno Heso. Čianais yra 1200 metrų, o Kauno Hesas yra 1500 metrų. Tai jinai net mažesnė už Kauno Hesą, bet kadangi projektas buvo pradėtas 60 kažkelintais metais, Jugoslavija ir Rumunija, buvo taip spręsta, kad visa elektros energija bus dalinama pusiau. Čia yra 12 turbinų, 12 generatorių ir jie kiekvienas sugeneruoja po atnaujinimo, nes 2008 metais ar kažkas tokio, jo, buvo atnaujinimas. Tai dabar bendroj sumoj šitą elektrinę pagamina 2200 megavatų elektros ir jinai yra dalinama ant dviejų šalių pagal susitarimą lygiai.
Tai kosminiai skaičiai, tai todėl jinai dabar dar ir skaičiuojama, jinai dar vardinima kaip didžiausia hidroelektrinė Europoje. Dydžių tai nebus didžiausia, bet pagal pagaminamą elektrą tai čia yra stipriai, stipriai. Ir pavyzdžiui, hidroelektrinės Kaune aukštis yra 15 metrų, o čia yra 60 metrų. Tai vien jau tas mastelis, kiek yra jinai tokia masyvi, bet ne per ilgiausia. Nesakau, dėl kalnų čia buvo strategiškai pasirinkta ta vieta. Nes, nu, tu negali tiest jau per plačiausią Dunojaus vietą. Ir tai labai įdomu buvo, pavyzdžiui, kai nebuvo tų užtvankų, kaip atrodė visa tai, ant kiek vandens lygis buvo žemiau. Bet kaip tipo sako, 10 metrų vandens lygis pakilo, kaip pastatė. Na štai, išplaukė baržą. Veiksmas pradėjo vykti. Čia atrodo viena barža, o kita tiesiog prijungta. Čia kai saulė plieskia, tai nieko nesimato. Bet jo, veiksmas vyksta. Dar raudona dega. Nu, tegul jie išplaukia, tada žiūrėsim. Aš tada bandau plaukti vidų. Vartai atidaryti. Hai. Okay, so only this ship or are you waiting for more? Only this one? Okay, okay. Two ships, two boats. Yeah. Okay, okay. Kadangi Dunojus yra potviniai dažnas reikalas, ir tas vandens lygis vis vaikščiojimas vis užlėja pakrantės ir tos automatiškai šiukšlės susirenka, prisikaupia, bet be šiukšlių taip pat labai daug ir malkų būna. Tai ką va, matau, čionais daro, surenka, supjausto, paskui kažkur kažką panaudoja. Jo, rastų, pagalių, tai labai daug prineša. Patvinęs vanduo, na, šiukšlių dar daugiau prineša. Tai galėtų šiaip iš dalies ne tik malką surinkti, bet ir šiukšlės, bet butelių kažkaip čia niekas neįdomu. Va jeigu kaip būtų daugumo šalių, kad už tarą gautų kažkiek centų, tai manau, ta šiukšlių lygis žymiai pakristų šalyje. Nors, pavyzdžiui, įdomus faktas, kad net Prancūzijoje, nu, atrodo išsilavinus ir viską stipri šalis, ir neturi šito to taro surinkimo. Žmonės negali priduoti taros, tiesiog išmeta. Tai atrodo toksai, mums jau kaip ir įprastas dalykas Lietuvoje, bet va, kai su Viljamu šnekėjau, ne, sako, pas mus ne cento negausiu iš butelį, nėra tokių dalykų Prancūzijai. Tai va, irgi labai įvairiai. Nu, o čia ta barža įplaukė, tai aš labai kažkaip ir nesupratau, ar čia ta viena barža įplauks ir aš jau galėsiu plaukti. Ar dar reikės laukti vieno laivo kažkokio. Nu, gal ateis pasakyti. Po truputį. Barža juda. Jo, sakau, jie va kaip pasiekė jau užtvankas, jau turėjau tokių patirčių, jau mačiau, kaip jie parkuojasi, tikrai labai viskas vyksta lėtai. Jie taip upėmis neplaukioja lėtai, jie šiaip visai greiti, patys matėt iš mano vlogų. Jau va, šturmanas prieki. Hei, seni, daryk vartus! Bet kas kai prasideda jau užtvankos, tai labai labai lėtas parkavimasis. Nu, nėra ko norėčia šimtai tonų krovinys, tai turi būti atsargus.
Nu ką, pakvietė mane. Varom gilin. Na, savo, čia ta barža buvo stilpa per visą plotį. Visai. Na va, vartą pasikėlė, labai tokia paprastyje. Simple. Tuoj pradės leisti vandenį. Viskas prasidėjo. Leidžiasi. Ir kartu šitas leidžiasi. Čia soundtrackas tai grinai siaubo filmo galėtų būti. Nu, atrodo, leidimas vandens eina į pabaigą. Eik tu savo. Kai gilis. Nu, sakyčiau, čia nais koksai 15 metrų. Mus nuleido žemyn. Kažkas tai tokio. Maždaug. Aš labai gerai pamenu prieš kelionę, kai irgi žinėjusi šitas visas užtvankas, žymėjusi ant žemėlą ir panašiai. Aš visą laiką galvau, kad va, kai plauksiu į tokio tipo užtvanką, žinau, kad bus tokių masyvių. Ir aš kažkaip tikėjusi, kad ten bus dideli kruizai, nes žinau, kad aš vienas negaliu įplaukti, man reikės įplaukti su laivais. Bet kažkaip apie baržus aš tuo metu nepagalvojau. Aš galvau, kad bus kažkokie dideli kruizai, aukšti kruizai ir bus tas mano mastelis baidarė su tuo laivu žiauriai didelis. Bet po to aš kai pradėjau plaukti Dunojum, supratau, kad nu, upėje labai daug yra tiltų ir pati laivyba turi laivas būti ne aukštas, o ilgas. Tik tais taip įmanoma laivyba upėje, nes pavyzdžiui Norvegijoje fjorduose tai jau automatiškai gaunasi labai arkiniai tokie aukšti tiltai, tai gali aukšti ir kruizai praplaukti. Čianais Dunojui visi tiltai yra žemi, todėl viskas akcentuojama į ilgį. Tai jo, kai ilgis yra didelis, o aukštis mažas, tas vis tiek mastelis jau nesijaučia toksai, kad aš toks būčiau mizeris. Todėl tos šitos visos ir užtvankos yra labai labai ilgos, kad, nu, sutalpintų. O, uždaro vartus. Ai, primeskit, kai aš čia užpjoviau grybą, ta prasme, nu, fokusuo. Čia dabar antras etapas šliuzo. Dabar praplaukėm, tie vartai užsidarė už manęs. Prieki dar kiti vartai. Ir mes dar leidžiamės. Wow, nu jo, logiška būtų, nes 15 metrų truputį yra mažoka. Wow, čia... Dar klausimas, kiek dar gali būti tų etapų. Dabar antras etapas, antras lygis. Wow. Tai gerai, ten buvo 15, turbūt čia nais vėl leisimės 15 metrų. Tas užtruko 25 minutės, bet šitas leidžiasi greičiau.
Arba bent jau man taip atrodo. Visų pajėgumų bėga. Jo, čia aš biškį kažkaip pripratęs prie standartinių šliuzų. O čia yra nestandartinis šliuzas. Čia yra labirintai. Going deep. Nu štai, dar mus kokius 6 metrus paleido žemyn, tai bendroji sumoj, nes jau čia paskutinis nebus daugiau lygių. Jau dabar plaukiam, toliau Dunojum. Tai bendroji sumoj taip apie koksai 18-20 metrų paleido žemyn. Quiero. Kai pradėjau naudoti šitą savo droną, čia buvo prieš pat kelionę. Truputį vlogą papasakojau charakteristikos apie tą droną. Ir atsimenu, prasidėjo komentarą, eik, tu čia jisai tiek neskraidys, kiek rašo minučių ir panašiai. Nes rašo apie 30 minučių ore. Nu žodžiu, visi tie bairiai. Va, dabar paskraidžiau aplink užtvanką. 3 minutės skraidimo, sunaudojo 10% baterijos. 3 minutės skraidimo ir filmavimo. Tai kas supranta apie dronus, tai supranta, kad čia yra kosmosas. Išnaudo 10% ir praskraidyti visas 3 minutės, tai čia yra žiauriai daug. Tikrai normaliai. Ir tai čia net labai arti neskraidžiau tos užtvankos, nes čia pasienis, apskritai užtvankos yra saugomas objektas. Čia Rumunija, čia Serbija, žodžiu, tikrai strateginė vieta, tai galvoju taip labai labai simboliškai paskraidysiu, aprodysiu tą patį mastelį. Na tikrai. Užtvanka žiauriai galinga, nors pavyzdžiui ilgis mažesnis už Kauno Heso, bet tas pats visas tūris, aukštis, bomba. Ir kaip suprantu, už... Jei tiksliai man pasakė, tai už 60 km laukia antroji užtvanka. Jinai kaip ir biški mažesnė, bet manau mastelis bus labai panašus. Ir viskas. Ir
jei gerai paskaičiavau, tai bus paskutinioji, tai žinoma faktas, kad paskutinioji, tai bus 63 užtvanka mano kelionėje. Jo, jinai yra pati paskutinė, ta už kelių dienų, kurią pasieksiu. Ir jei neklystų, Dunojų yra, jo, 63 užtvankos. Tai va, būsiu dar vieną tokį checkpointą pasidaręs. Palisėk baidarę. Palikau trijų moterų kompanijai prižiūrėti. Šiaip pradžiai norėjau čia biškiai arčiau atplaukti. Mažesnis atstumas iki parduotuvės. Bet kai pamačiau šitus du vyrukus ant kranto sėdinčius, pagalvojau, gal aš geriau moterim paliksiu. Čia tiesiog too much alkoholio. Nu dabar biškį apsirankiau rimčiau. Konservų, 7 days'ų, guliašų, sriubų turiu, tomatų, makaronų, avižų, kornį, bananų, mūsli. Rodžiu, dabar visai rimtai, reik dabar pinigus susiskaičiuoti, kiek aš jį turiu grinųjų. Žodžiu, man išmušė apie 8,5 tūkstančio kūnų. Aš pamirštai valiutas, bet man atrodo, kūna. Nesvarbu, 8,5 tūkstančio, tai kas yra 1 tūkstantis, yra apie 7,5 euro. 7,5 euro kart 8,5, tai kažkas apie šiam 3. Apie šiam 3 euriukus gavosi 3 maišai, bet ta prasme konkrečiai čia jau bus jau ilgesniam tikrai laikotarpiui. Ir saldumynų, ir normalaus maisto, ir kečupo, padažų, žodžiu. Nu štai, visai neblogai sutalpinau viską. Tikėjausi, kad bus sunkiau, sudėtingiau, bet visai viskas ok. Čia beveik mano sneksai, pas mane sneksai beveik visi saldus, sūrių nelabai yra. Taip pat čia naisbiškį sneksu. Nusipirkau pieno šokoladinio. Čia pusę maisto sugrūdau. Kėdai ant viršaus. Kol kas, kokią savaitę pabus, netrukdys man. Čia saulės panelė uždėjau už gumos kol kas. Irgi. Na, ir čia maišas susitalpino. Žodžiu, 3 maišus sutalpinau ir kuprinė. Viskas normaliai. Bet Fantos butelis. Spraito. Net fucking jupi nusipirkau. Galvoju, reikia išbandyti jupi, gal visai nieko bus. Šiaip aš nesu tokių dalykų labai mėgėjęs, bet nu, galim patestuoti. Kas nesakė, kad Dunojus neskaidrus? Viską čia jisai skaidrus. Normaliai. Tai aišku, kad jis nebus skaidrus, kai pakyla potvinis ir vandens lygis pakyla 4 metrus. Ir viską nušluoju pakrantėse, tai kaip jis gali būti skaidrus. Bet paskui visai jisai nieko. Gal dėl to ir vadinamas žydrasis Dunojus. Atsimenot, kai tada pasako apie tą Trajano plokštę, kur buvo iškalta sienoje ir ten tas paminėjimas to Trajano tilto, kuris gyvavo daugiau negu 1000 metų ir jo ilgis buvo per Dunojų apie 1200 metrų. Tai va čionais to tilto yra liekanos. Viskas aptverta, nu ta prasme, gražiai padaryta ir kitas krantas tenais. Daugiau negu už kilometro. Tai man, ta žymioji vieta. Romiečių palikimas. Ten džiauriai rūksta. Ir vakar dieną, ryte vakar, radau tokią sistemėlę. Čia yra vietinė rumunų sistemėlė. Ant karpių dar kažko. Ir jie, nu, iš dalies žvejoja baltą žuvį, da čia nais.
kiek ką mačiau, tai baltą traukė. Tik kaip suprantu, aš pats, nu, jūs patys matėt iš to praeito vlogo, kai tas dėdulė užmetinėjo, tai kiekvieną užmauna po kukurūzų. Čia, kaip suprantu, svoris ir tada eina valas toliau. Bet svorį deda viršui, ne apačioje. Aš norėčiau dėti apačioje, tada geriau kliovas matosi. Tai nežinau, kaip čia dabar daryti. Nu štai, baigta. Tokia visiškai nestandartinė sistemėlė, bet tai yra geriausia, ką sugebėjau padaryti su tai, ką aš turiu. Tai kadangi mano visi likusi iš vienai yra žiauriai sunkus, tai paėmiau galvą kablį sunkiausiai, kokį turėjau. Su Ledermanu nukirpau kablį. Palikau šviną ir tada jau palikau tą jų sistemėlę. Sudėjau kukurūzą po vieną, po du. Vanilė skonio, žiauriai gerai kvepia. Bandysiu mesti, jeigu kažkas užkips, tai bus pirmoji mano žuvis šito kelioniai. Kaip ten, sėkmės negalima linkėti. Labai lengva sistemėlė, meškerė beveik net neįsitempė. Ta prasme, aš nenustepčiau, jeigu jisai net ir ne ant dugno sėdėjo, kažkur truputį virš dugno. Ta švinukas ir plaukėjo, bet tai gal paeis. Daug kukurūzų, daug kvapo. Naktis ilga, graži. Užtektų man išgirsti skambaliuką. Ir jau man viltis. Įrėmiau į baidarę. Žodžiu, palieku. Taip, meškerė. Tai ačiū, kad žiūrėt. Ačiū, kad prenumeruojat. Jeigu to dar nepadarėt, nepamirškit paspausti subscribe. Mūsų patruputį link 60 tūkstančių. Tai labai smagus jau skaičiai. Patruputį augam. O meškerė tegul stovi. O aš lendu į palapinę. Kažkaip paudų atsirado. Nu, žodžiu. Iki rytojus, bičiuliai. Čiau.